Vakaro pasaka. Brolių Jono ir Adolfo Mekų surinktų pasakų knyga iš pasakų krašto. Norvegų pasaka apie pyragėlį. Gyveno moteriškė ir turėjo 7 visados alkanus vaikus. Kartą ji kepė jiems pyragą. Tokį gardų su šviežiu pienu, tokį apvalų ir riebų, kad gražu buvo į jį žiūrėti. Visi vaikai stovėjo aplinkui ir net pats senelis atėjo pasižiūrėti. Duok man, mama, nors mažutį gabalėlį šito pyrago, aš jau labai noriu, tarė vienas vaikas. Miela mamytė, prabilo kitas. Miela graži mamytė, ėmė prašyti ir trečias. Miela graži ir gera mamytė, neištvėrė ketvirtas. Miela geriausioji graži ir gera mamytė, pradėjo maldauti penktas. Miela geriausioji graži, gera ir mieliausioji mamytė, neišturėjo šešta. Miela geriausioji graži, gera, mieliausioji ir geroji mamytė, ėmė prašyti ir septintas. Taip jie visi prašė pyrago ir vienas už kitą gražiau, nes labai jo norėjo ir buvo labai geri. Gerai, vaikučiai, palaukit tik tai, kol jis apsivers, tarė motina. Visiems bus pyrago, tik pažiūrėkit, koks jis gražus, storas, koks patenkintas guli. Pyragas klausėsi ir nusigando. Staiga viltikšt. Pats apsivertė ir norėjo šokti iš keptuvės, bet tik ant kito šono plumptelėjo. Tačiau kai šonas kiek apkepė, sukietėjo ir gerai laikėsi, pyragas striktelėjo ant grindų ir pasileido riedėti prie durų lauk, per kiemą, o tada į gatvę. Ohohoho! Moteriškė su keptuve vienoj ir tešluotų šaukštų kitoj ranko iš paskos. Vaikai paskui ją, o paskui juos linguodamas senelis. Čiupkit jį, laikykit jį, šaukė vienas per kitą ir norėjo pastverti pyragą ir parsinešti, bet šis riedėjo ir visi taip atsiliko, kad jau nebematė jo. Pyragas buvo eiklesnis negu visi vijikai kartu. Kurį laiką parėdėjęs pyragas sutiko vyrą. Labą dieną, pyragė, pasisveikino vyras. Labą dieną, vyrė pipirė, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk ir leisk man tave suvalgyti, paprašė vyras. Aš jau palikau močiutę pačiutę, vaikus paikus, senelį genelį, tai ir iš tavęs pabėgsiu, vyrė pipirė. Atsakė pyragas ir vėl riedėjo, kol sutiko kiškį. Labą dieną, pyragė, pasisveikino kiškis. Labą dieną, kiški piški, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk ir leisk man tave sukrimsti, paprašė kiškis. Aš jau palikau močiutę pačiutę, vaikus paikus, senelį genelį ir vyrą pipirą, tai ir iš tavęs pabėgsiu, kiški peiški. Atsakė pyragas ir pasileido riedėti toliau ir riedėjo, kol sutiko gaidį. Labą dieną, pyragė, pasisveikino gaidys. Labą dieną, gaidį vaidį, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk ir leisk man tave sulesti, paprašė gaidys. Aš jau palikau močiutę pačiutę, vaikus paikus, senelį genelį, vyrą pipirą ir kiški piški, tai ir nuo tavęs pabėgsiu, gaidį vaidį. Atsakė pyragas ir pasileido riedėti ir riedėjo taip greitai, kaip tik įstengė. Kurį laiką pariedėjęs, sutiko antį. Labą dieną, pyragė, pasisveikino antis. Labą dieną, antė pantė, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk, leisk man tave suknaibyti ir nuryti, paprašė antis. Aš jau palikau močiutę pačiutę, vaikus paikus, senelį genelį, vyrą pipirą, kiški piški, gaidį vaidį ir nuo tavęs pabėgsiu, antė pantė. Atsakė pyragas ir nuriedėjo toliau. Ir jis riedėjo, kol sutiko lapę. Labą dieną, pyragė, pasisveikino lapė. Labą dieną, lapė snapė, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk ir leisk man tave sukramsnoti, paprašė lapė. Aš jau palikau močiutę pačiutę, vaikus paikus, senelį genelį, vyrą pipirą, kiški piški, gaidį vaidį, rantį pantį, tai ir nuo tavęs pabėgsiu, lapė snapė, atsakė pyragas ir nuriedėjo toliau. Kiek pariedėjęs, sutiko kalakutą.
Labą dieną, pyragę, pasisveikino kalakutas. Labą dieną, kalakutė šalamutė, atšovė pyragas. Mielas gardus pyragė, neriedėk taip greitai, palūkėk ir leisk man tave nuglurkti, paprašė kalakutas. Aš jau palikau močiutę, pučiutę, vaikus, paikus, senelį, genelį, vyrą, pipirą, kiškį, piškį, gaidį, vaidį, antipantį, lapę, snapę, tai ir nuo tavęs pabėgsiu, kalakutę, šalamutę, atsakė pyragas ir pasileido riedėti taip greitai, kaip tik galėjo. Kiek pariedėjęs, sutiko keulę. Labą dieną, pyragė, pasisveikino keulė. Labą dieną, kriukės, triukė, atšovė pyragas ir jau riedės toliau. Palauk, sako jam keulė. Tau niekur nereikia skubėti. Mudu galim labai gražėje būdu per mišką keliauti. Tada nebus tai baisu. Pyragas pagalvojo, kad gal ir gerai būtų. Taigi traukė dabar toliau abudu. Priejo upelį. Lašininė keulė pati perplaukė, o pyragas negali. Sėsk man ant šnipo, tarė grįžusi keulė. Aš tave pernešiu. Pyragas ir atsisėdo. Ugh, sustenėjo keulė ir sukramsnojo pyragą vienu krimsiu. Kadangi pyragas toliau neberėdėjo, tai ir pasaka pasibaigė. Skaitė Giedrius Arbačiauskas.